riedėjome link pakilimo tako, tačiau kažkurio metu sustojame ir na, salone užgeso šviesa. Ir po kurio laiko atėjęs lėktuvo pilotas pasakė, kad įvyko gedimas ir kad jiems dabar reikia laiko, kad tam, kad jie galėtų išsiaiškinti iš tikrųjų, koks yra gedimas ir ar mes galėsime skristi toliau ar ne. Ir tuomet premjeras ir delegacija grįžo tiesiog į uostą ir na, maždaug po valandos mes buvome informuoti, kad šitas lėktuvas šiandien jau nebeskris. Premjero komanda rado keletą laisvų numerių viešbutyje netoli oro uosto. Tai šiuo metu esame atvykę į viešbutį, pernakosim ir rytoj ryte išskirsime atgal Lietuvą, bet jau reisiniu lėktuvu per Varšuvą. Rytinius susitikimus tikrai teks atšaukti,